Nu, čia Kestutis apie knygas, nu, Starbucksas, Jobsas, Fordas, Maskas, Trumpą paskaitykit. Iš esmės, pavadinimą, žinau, nu jo, sunku, bet teks paieškoti. Tiesiog žiūrėkite taip, kad tai būtų realų žmogų, idealu. Pasakysiu dabar, kokią ideali knygą paskaityti, jeigu jis tikras, va, to, nu, vyras arba žmogus tas, kuris nori kažkur naiti. Moterim šitiek kitoks kontekstas, galbūt ten galbūt daugiau būtų kaip laiminga, kaip moteriška, kaip rūpinti šeimą, ne, kaip vaikai, visok tokie į tą pusę. Nors, aišku, karjera, realizacija irgi yra. Kur čiau jūsų, žiūrėkite, jūs visi pradėjote iš A taško, ten, kur jūs gimė, ta aplinka ir taip toliau. Ir jūs einate kažkokią tai B tašką, nu, kažkokią svajonę. Tai jums reikia kur čiau surasti žmogų, kuris buvo jūsų A taške ir nuėjo jūsų B tašką. Tiesiog kuo arčiau, nu, kuo arčiau, jo? Kad būtų panašu likimai, tada jums, nu, lengviau tos algoritmus, taip, mokintis lengviau, nu, žinot, nu, dabar žiūri Trumpą, nu, tai jis gimė milijonierių šeimoje, tėtis ten jiems davė milijoną verslų pradžiam, taip, jis, aišku, tapo prezidentu, respektas, bet startas jo tai kitoks negu Kestučio, ar mano, nu, aš tik nežinau, nebent Kestutis irgi, milijoną gavo ten 20. Bet suprant, startas kitoks. Ir reikia išsuprasti, kad startas yra kitoks, reiškia, nu, kitoks kelias šiek tiek. Finišas gali būti toks pat. Nu, Bilas Gėtis pasakė, kad negėda gimti vargšų, bet gėda tokių mirti. Čia parodo, kad, nu, tu nieko nedarai. Nu, tinginėvai, gyvenimą gyvenai. Nu, vargšų, nelaimingų gimti, ar ten neturtingų, nesvarbu, bet principas. Todėl ieškokite tai, nu kas pas mus, nu lietuvis Ilja Larsas, pavyzdžiui, ne, jisai vat kaunietis, no, pavyzdžiui, kaip ir aš, ir vat, panašus kelias, jūs nuėjus pasakoja, vadinasi, verslas naujai, rengia konferenciją, sakyt, paklausykit jo, pabendraukit, aš vat, labai norėčiau su jo kursai rašyti. Mes sportuojam kartu, bet vat, bandau kažkaip, būtų įdomu visai gautusi, bet labai sunku prieiti, nes labai, aš suprantu, kai už šiandien paklausiu, sako, spėjat gyventi. Tai galvoju, kokie apie suminutė, sako, geras klausimas, sako, nu jo, kažką spėjau, kažką ne. Tai va, Ilja Larsas knyga, aš skaičiu du kartus. Tikiuosi, mano perskaitė jisai.